Sekmadienio vakarą, sveiki atvykę į Aukštaitijos sostinę Panevėžį, Cito Arena. Stambiame plane ir čia po beveik mėnesio pertraukos su Utenos Juventus ekipa. Vaidas Šepukaitis Radzevičius dalyvavęs snaiperių konkurse. Žaidžia iki galo, pelno. Geras Gyčiui Radzevičiui. Atiduotas kamuolys Paulius Valinskas. Tuščias gynyboje vėl. Reiks priverstinai atakuoti Vilsonui. Spėja Džamaras Vilsonas, 24, taip pat. Tris geras perdavimas. Gebenas ne iš karto sugraibo kamuolį. Kenny Gainsus. Spėja Eurostepa. Netos Vilsonas. Dimetsu. Džamara Vilsona blokuoja Martinas Gebenas. Rambu! Deda tašką pirmojo kėlinio pabaigoje. Bičkauskis dar vienas, tritaškis, dvi atakos. Kenny Gainsas. Gebenas, opa, iš viršaus per Mindaugą Kupšą. Šiai turėdami didžiausią pranašumą nuo mačo pradžios. Sinovėsas, Vilsonas, gal per daug perdavimų. Valinskas. Iki tikro sužaidė lietkabelis. Į dešinę. Dimša vienas iki galo įveikė Rogbu. Tomo Dimša. 48-36. Sirena fiksuojanti pirmosios rungtynių dalies pabaigą Panevėžyje. Bonas neturi. Valinskas. Vilsonas pataiko iš toli. 5-0 lietkabelio raštas. Vilsonas išvengia pražangos. Bičkauskis Gebenui. Šis pataiko. Dobio rezultatyvas. Ne, nieko nepavyko. Priverstinai. Uhu! Nuo lentos pataiko dabar. Pajuto, kad gali draskyti varžovų gynybą individualiai. Ta ir daro Kenny Gainsas. Sprogstamoji jėga. Arokų. Pasakomasis jo bandymas. Pražangų nėra kamuolio. Taip pat 5 sekundės Dimša. Pas kietai iki galo pataiko ir Tomas Dimša fantastiška. O nepasiekia Rogbu. Radzevičius vėluoja. Iki galo Rogbu. Fantastika. Registruotis krepšininkas Nenadas Šenakas. Čia situacija kita. Čia varžovų pajėgumas yra didesnis. Pataiko Zakarovas. Kągi. Lietkabiliečiams tai buvo jau 15 prarastas kamuolys. Vaidas Šepukaitis. Įsidėstimą dabar yra laisvas. Radzevičius. Pataiko iš toli, nesuveikė. 89-74, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Sveikinimai Juventus fanams su 9-ąja iškovota pergalė ir gerų grįžimų po ilgos pertraukos užuojoto lietkabeliui. Komanda lieka 4-oje pozicijoje ir nieko neprarado, nes Pasvalio pieno žvaigždės taip pat patyrė pralaimėjimą. Rezultatyviausiai šiose rungtynėse nugalėtojų gretose žaidė Kenny Gainsas. Iš viso pelnės 19 taškų, 12 prie pergalės pridėjo Gytis Radzevičius, Zakarovas surinko 11.